Sveiki, mėlyje Žalgiris Insider prenumeratoriai. Kaip ir žadėjome, jūs laukia dar viena mūsų tinklaladė. Tai yra tinklaladė, kurioje kalbame apie komandos aktualijas, apie krepšinio aktualijas ir apie visus tuos smagius dalykus, apie kuriuos ir galime pakalbėti su mūsų ekspertais. O šios dienos svečias yra neįlinis. Tai yra žmogus, kuris ne tik yra gerai išmantas krepšinį, jo vingrybės ir visus krepšinio procesus už aikštelės ribų, bet ir žmogus, kuris yra žalgirietis, priklausantis Žalgirio organizacijai. Taigi nieko nelaukdamas, pristatau Tautvydą Šliažą. Sveikas, Tautvydai. Sveikas. Ryte, ačiū, kad pasikvietėt, smagu prie šitų visų legendų nuotraukose būti dabar sėdėti. Ir labai smagu, kad tu esi Žalgirio organizacijoje. Tai nieko nelaukdami, žinai, bet tu didesnių smalltalkų ir pradėkim. Sakyk, kaip nutiko, kad tu dar visai neseniai komentavęs, aktyviai veikęs podcastuose, bet dabar mes tame matome ir su Žalgirio džemperiu. Kaip tu atsidūrė Žalgirio organizacijoje? Tai kas liečia dabar tos komentavimus ir podcastus, tai būdavo hobis. Grįžus po darbų iš Ispanijos, kur pastarosius porą metų dirbau prie krepšinio projekto Ibizoje, Balearų salose, kur pradėjom nuo nulio. Tenais irgi ilga istorija, įdomus marketas, įdomus gyvenimo būdas, kiti dalykai. Ir po poros metų bendrų darbų sekėsi gan neblogai, bet... Galiausiai, kadangi tik tai pradėjau dirbti tose off-court krepšinio reikaluose, tai vis tiek dar formuojasi ir filosofija, formuojasi ir požiūris į kasdieną, formuojasi, kaip turėtų vykti kasdieniai procesai komandiniuose reikaluose, tai labai gerai išsigrino vertybės, kurios vėliau nesutapo su pagrindiniu žmonių vertybėmis ir požiūriu į tą kasdienybę, ir komandos gyvo organizmą, komplektaciją ir kitus dalykus. Bet tu buvai atsakingas už žaidėjų selekciją tame? Žaidėjų selekcija, stebėjimas, bendravimas, buvo ir visokios individualios treniruotės, buvo ir jaunimo sistemą visą turėjau ir savo komandą, kur treniravau ir reikėdavo kuruot kai kurios dalykus, tai... To darbo buvo tikrai nemažai, buvo ir visokių socialinių eventų kuriamų ir labdaringų tenais, ir humanitarinių karui prasidėjusių. Čia labai tokia rimta klubo struktūra panašia, ar ne? Bandoma jo, pasitikti. Jo, tai vat man tie dalykai labai patinka, bet išsigrinus visom tom savo vertybėm, pamačiau, kad esam ne pakeliu ir nuėjo į antrą pusę ir vieta, kur gyventi, ir kur yra daug draugų tenais iš seniai. Ir grįžau Kauną visada... Norisi dirbti, visada labai norisi tobulėti, semtis tų žinių ir paskambinau savo geram bičiuliui Vytautui Pliaugui ir paprašiau, kad ar galėtų priimti mėnesį ir kiek pasistažuoti, nes tada, kai grįžau, svarčiau, kur, pas kurią komandą užeiti, pasižiūrėti, pabendrauti, bet visi žaidė atkrintamąsias rungtynės. Tai ir NKL'as ir RKL'as jau buvo baigęsis, LKL'o visos komandos kitos irgi baigusio sezoną būdavo svarbiausios kovos toms geroms organizacijoms. Tai Žalgiris buvo viena iš tų, kurie vis dar sportavo ir pasiskambinu Vytu ir pašnekėjus su juo, tą leidimą žiogavau, pasikalbėjau dar truputį su Gediminu Navicku ir taip gerai praleidom tą mėnesį laiko, taip gerai susiklėjom su kolektyvu, kad po to po pusantro mėnesio nusprendėm kartu toliau dirbti. Tai labai smagu ir ačiū už pasitikėjimą ir tą šansą sutikti. Tai Gediminui Navickui, Vytautui Pliaugui, visiems asistentams ir visai Žalgirio organizacijai. Tau kaip kauniečiui, matyt, ir toks karjeros susiklostymas yra visai smagus, ar ne? Ne, tai čia geresnio nesugalvosi. Aš gyvenu prie Žolyno, prie pat dabar 5 minutės iki Kaustos, iki mūsų ofiso. Dabar įsikėlėm į 3rd aukštą. Didelis televizorius, visą dieną žiūrim Europos čempionatą, dėliojamės planus, dėliojamės treniruotės. Tai sakau, čia vieną dieną nuvažiavau iki namų, per 5 minutės pasiimti pakrovėjo, prasukdamas aplankiau draugą, išgėrėm kavos ir toliau nuvažiavau į darbą. Tai geriau ir nesugalvosiu, o po darbų kokį laisvesnį sekmadienį su dviračiu po Žolyną pasivažinėjau, užsidėjęs audio knygą. Tai viskas labai gerai susidėjo, bet čia yra tik tai aksesuarai. Sakau, dabartiniam gyvenimo momente visada vaikausi kokybiškas ir pozityvias patirtis, tą gebėjimą per žingeidumą sugerti tas potencialias žinias, kuo daugiau mokytis iš žmonių aplink mane ir būtent iš šitų aspektų tai yra pati idealiausia situacija man, be jokių peršokimų į aukštesnį lygį, nes kaip ir minėjau, dirbo prie 3rd lygos komandos, dabar tai bus ir 2nd ir 3rd lyga su Žalgirio jaunimu, tai buvo pasiūlymų ir iš vyrų krepšinio, bet kadangi dabar apsivertus gyvenimu ir tam krepšinio reiškia karjerai, visas gyvenimas prieš akis, dabar gyvenu namuose, ideali, kaip ir minėjau, situacija mokytis
ir nesinori prašokinėti tų laiptelių ir, ir viską dar suspėsiu. Svarbiausia yra kuo daugiau rinkti kompetencijų. Antra ir trečia komanda, kaip tu ką tik pristatėjai, bus tavo darbo sritis. Papasakau, kaip tavo darbas atrodys sezono metu, nes aš kaip suprantu, kaip mes kalbėjom prie šitą podcastą, dalyvausi ir RKL rungtynėse, MKL rungtynėse, viską iš labai arti stebėsi. Ar tavo darbas yra apžvelgti tą visą jaunimą, duoti patarimų, su jais padirbėti individualiai, gal gali tiesiog pristatyti? Tai tiesioginės pareigos, atsiprašau, tiesioginės pareigos bus trenerio asistentas, o vėliau jau vyriausias treneris, tiek trečios komandos Rokas Kondratavičius, tiek antros Vytautas Pliauga sudėlioja tam tikras užduotis. Vis tiek tai yra daugiausia prisidėjimas prie treniruočių planų kūrimo, individualių žaidėjų įgūdžių ugdymas, nes, pavyzdžiui, rytais bus daug kas ir universitetais, į mokyklas, tai vieną kitą kartą ateina vis kitas žaidėjas, bendrauti su žaidėjais, dalintis tą patirtim, pavadinkime taip, nes labai truko ir man pačiam taip supratimą apie gyvenimą, apie karjerą, apie krepšinę, apie visus tos dalykus iki kokių gerų 26-27 metų. Ir visos tos problemos atėjo iš to, kad niekada nebuvo kažkokio tokio tikro vyriško pavyzdžio gyvenime nei namuose, nei iš ten pirmų trenerių ir kitų dalykų. Tai man labai patinka tais dalykais domėtis, labai patinka daryti gerą įtaką jaunimui. Tai galbūt tas ir bus mano arkliukas, kur tokia kasdienė kokybiška edukacija su truputį ir to tam tikrom kažkokiam griežtom disciplinam, gal kai kur despotija, bet ir to pačiu linksmas tas visas procesas. Sakau, botagas ir meduolis. Botagas ir meduolis po paskutinio švilpuko. Tai va, tai man tas labai patinka, aš labai gerai jaučiuosi tame ir noriu kuo daugiau perduoti tų žinių ir kitų dalykų, kasdienių smulkmenų įvairiausių krepšinė per treniruotės ir per rungtynės, visai tai jaunai žalgiriečių kartai ir sakau, apie tai, ką ir kalbėjom, kad ir Kaune gyvenu ir visos šitos pareigos, tai yra visiška savirealizacija dabartinių mano gyvenimo momentų ir labai didelė prabanga, kurią džiaugiuosi. Vasarą buvo tokių pranešimų ir, man atrodo, ar pats esi viename iš podcastų minėjęs, kad ir su Edgaru Ulanovu yra tekę padirbėti, ar ne? Gal gali papasakoti apie ir šį savo vasaros nutikimą, ar nežinau, ar tai buvo papildomas kvietimas, ar kažkaip susiklostė palankiai aplinkybės, kad jūs sudirbate? Tai dirbam ir su Tomu Dimša, su kuria esam senai pažįstami, dirbam ir su Marium Grigoniu, ir su Edgaru Ulanovu, ir to pačiu Pauliumi Murausku, kuris yra dabar Lietkabelyje. Tai viskas tiesiog taip natūraliai susiklostė. Man per Žalgirio būnant jį atėjo pastreniruoti ir tiesiog vieną kartą pasiėmėjau šoną ir sakau, Tomą pažįstu jau keli metai, gal tiksliai nežinojo tų mano vadinamųjų kompetencijų ir tam tikrų dalykų, kaip aš galiu dirbti, tai tikriausiai tai patiko, prisijungė ir kiti ir viskas taip labai gražiai gavosi ir tos dienos skrisdavo, nes sakau, informacijos priimimo lygis yra visiškai kitas. Charakteris yra visiškai kitas, charakteris yra savas, tokie visi kauniečiai su kaunietišku mentalitetu, tokiu naglu, bedarbingu. Tai treniruotė trukdavo 45 minutės ar valandą ir dar panašus laikas po to praeidavo šnekantis apie įvairiausias krepšinio vasaros subtilybės. Tai čia toksai pilnas paketas ir viskas labai smagiai susidėlioja. Prieš šokant, nežinau, ir plačiau apie Žalgirio temas ir taip toliau, kokios yra apskritai tavo ambicijos šitame visame pasaulyje, trenerių pasaulyje, ar turi ambiciją būti vyriausiųjų trenerių kažkada, bet nežinau, kuriame klube ir taip toliau, ar tiesiog dabar yra pagrindas kaupti informaciją ir tada see what happens. Ne, man viskas labai įdomu. Lygiai grečiai turiu labai daug aistros ir trenerio darbui, kurį dabar dirbsiu, lygiai grečiai labai daug aistros turiu ir vadybai, ir komandų komplektacijai, ir skautingui, galbūt mažiau domina truputį teisėjavimas ar agentavimas, nelabai atitiktų mano charakteristiką ir visą temperamentą. Mhm. Man patinka tas pure basketball dalykai, nekurti kažkokių nebūtų istorijų. Kaip ir visada sakau, krepšinį, ta statistika yra labai svarbu, bet man niekada neapgauna tas eye testas. Nuvažiavus pasižiūrėti tam tikrą žaidėją, tai su Gediminu irgi sutarėm Navicku, kad savaitgalis, kai bus daugiau laisvesnio laiko, nuvažiuoti pasižiūrėti tam tikrose Lietuvos vietose dominančių žaidėjus atitinkamų metų, atitinkamas rungtynes ir pabendrauti galbūt su treneriais, su tėvais, pasižiūrėti, kaip ta žaidėjas elgiasi ne vien, kai YouTube'as pradeda filmuoti tiesiogiai, bet kaip ir per apšilimą, kaip jis duoda 5, jau vėliau einant ten toliau dominti žaidėjų, jau tada paskambinti ten mokyklos, valgyklos, tai vyrėjai ir paklausti, kaip ta žaidėjas ją žiūri, kai jinai jam mažiau košės įdeda. Yeah. Nu, tokie dalykai. Tai vat,
man tasai toksai, sakau, labai daug viską maistros turiu ir tas ir skautingas, šnipo darbas toksai seklio irgi labai fainai, tai sakau, labai smagu, kad duoda tą šansą ateiti 9 ryte į ofisą ir išeiti 9 vakare, pavalgyti vakarė, nereiti mėgoti. Tai man tas gyvenimo ritmas labai patinka, būti užsiemusiam iš visų pusių visą dieną krepšiniu ir visą tai daryti Kauno Žalgiriui dabartiniu momentu, tai tikrai yra didelė garbė. Skaik, tu pats dirbai ne vienerius metus Ispanijoje, ten ir žaidėjai, matei ir tą vietinę jaunimo talentų rengimo programą ir mes matome, kiek talento pūlo yra kiekvienais metais jaunimo rinktinėse Ispanijoje. Mhm. Beveik visi pasiekti finalai buvo ir šią vasarą, nors ir mūsų vasara buvo superinė sėkminga. Bet vis tiek norisi palyginti, norisi pasižiūrėti. Aišku, šalys yra skirtingo dydžio. Natūralu, kad viena šalis daugiau eksportuos talento, bet mes kartais ir Lietuvoje sakom, kad kartais nukrentam į duobės kažkokias talentų rengimo, vienais metais mažiau, kitais daugiau. Kiek pagrindiniai esminiai skirtumai, tarkim, ir individualaus žaidėjų rengimo, kokie yra tarp Ispanijos ir Lietuvos? Ar ten yra daugiau trenerių dirbančių individualiais su žaidėjais, pas mus yra to mažiau, ką gali išskirti? Ten yra daug daugiau laisvumo, kūrybiškumo, bet pas mus yra daug daugiau naglumo ir daug daugiau tokio lietuviško gero šaltumo, kur mes kalbame apie krepšinį. Daug daugiau IQ, daug daugiau dėmesio yra skiriama paprastom situacijom, kaip iš paprasto derinio išeiti į high-low, kur kokius kampus paimti. Tenais labai, kaip ir minėjau, dirbam ant kūrybiškumo, ant tokio pozityvumo, kuris ne visada yra reikalingas. Ten mes rungtyniavom irgi su jaunimo komanda finalo ketvirtį tarp salų ir buvo pas mane toks asistentas, kuris per visą sezoną nei vieno blogo žodžio nepasakė žaidėjai. Ne? Taip. Ir per pusfinalį, gal trečio kėlinio pabaiga, kažkokio atliko veiksmą, kurį aš visus metus įdrožiau daryti. Ir jis jo neatliko, aš jį iškart pakeičiau ant soliuko ir jis atsisėdo ir nuėjo mano asistentas ir paplekšnojom per petį ir sako, viskas gerai, sekantį kartą. Tai aš prie jo po to prie to asistentų iškart prie jau sakau, sekančių kartą jau nėra. Reikia dabar duoti vieną per ausį metaforiškai, paaiškinti situaciją ir kad išėjęsis ketvirtam kelnį darytų. Tai va tokie yra skirtumai. Mentalitetas irgi labai skiriasi. Tai yra Ispanai labai didelė tauta, tai yra turtinga tauta, taip, daug nekentėjus ir daug tų tokių kognityvinių traumų nepatyrusių. Aukos to neturi viso. Aukos mentaliteto, taip, iš kurio mes pamažu dabar išlipam. Aišku, truputį gazina situaciją Ukrainoje, bet šiaip keičiasi pas mus visas toksai. Ta oda jaunimo visa, nesako, tenais būna tos traumos per tris generacijas ir kartas praeina. Tai va, bet paėmus abi mokyklas, Lietuvos mokykla yra tikra puikiai, Ispanų yra tikra puikiai ant individualaus rengimo, bet mano mėgstamiausia yra ta Balkanų krepšinio mokykla, kur yra toksai tikrai neblogas šitų dviejų miksas. Labai mėgstu žiūrėti ir Adrijos lygą, prieš porą metų visos rungtynės būdavo tiesiog į YouTube, tai visi sekmaniai tam būdavo paskirti. Labai patinka visų tų Balkanų mentalitetas, truputį moku ir kalbą, nes esu turėjęs antrą pusę iš to šalies, tai praleidęs ir tenais porą vasarų. Tai, keiksmažodžius iš karto jau išmokau. Keiksmažodžiai čia pirmiausia, bet po to ten būdavo ir išmokau, ką ir pavalgyt, kur nueiti ir panašiai. Tai dabar irgi tarp Europos čempionato metu ir tos interviu klausau, viską suprantu. Tai Balkanų krepšinio kultūra man artimiausia ir dabar mes, kai dirbame dublerėse, irgi buvo nemažai pokalbių su Gediminu, kur nori vis vat, kažkokį prieskonį kitokį įnešti, tai aš kartais jaučiuos, kad jam įnešu tikrai kokybišką prieskonį su daug iš kur matyta iš skirtingų krepšinių mokyklų susirinkta informacija. Sakyk, žvelgiant tos jaunuosius talentus, tarkim, turėjom U16 rinktinę, kuri laimėjo aukso medalius, man teko su Tomu Purliu kalbėt dar prieš tą čempionatą, sako, velnė, sako, turim tokį talento lygį, atrodo, kad visi žaidėjai yra panašaus ūgio, panašių pozicijų ir gali keistis, išnyksta tos ribos tarp pozicijų, apie kurias dabar labai daug šnekam. Tai sakyk, ar tas dabartinis tas talentas, nu, pradėkim nuo tokio besiformuojančio jų vyrus 15-16 metų, ar jis jau yra kitoks, kokį tu pats save galbūt prisimeni 15-16 metų? Yra iš vienos pusės visiškai kitoks, ta, ką ir užsiminė Tomas Purlys po čempionato, kad yra žaidėjai daug kultūringesni, daug daugiau edukuoti, daug daugiau yra apsišvietę bendro pasaulio supratimo, tai čia turbūt viena yra iš gerų pusių tos socialinės medijos, kur suteikia informacijos, aišku, kitą kartą per daug ir ten visokių priklausomybių kyla, bet šiaip daug daugiau mato tie jauni žmonės pasaulio, daug daugiau keliauja ir nekeliaudami netgi mato, tai daug daugiau yra informacijos ir patiems tėvams, edukuojant save, edukuojant tą kažkokį pedagoginį namų režimą su ta randama informacija internete, čia yra akivaizdus dividendai iš tų dalykų, kur mes kalbėjom apie aukos mentalitetą Sovietų Sąjungoje, tai mes lietuviai, aš dabar jau matau, kad per šitą 16-mečių, 17-mečių kartą, kur netgi treniruotėse kitą kartą net keiksmažodį nesigirdi, kas yra gan keista, kur anksčiau jau tenais
namie Žaliakalnį senais laikais atsidarydavo į tą mažą fortkę ir tik keiksmažodžiai iš kiemo eina. Tai to dalyko nebėra. Tai vat, apie ką kalbam, ta generacija karta pasikeitė ir keičiasi į tą pozityvėje pusę ir išsilavinusią pusę moka kai kurie net kelias kalbas. Tai čia yra fantastika. Mhm. Gerai, Tautvydai, matau, kad mes apie jaunimą čia galėtume atskirą podcastą, žinai, surengti ir vis tiek turim dar tų temų, apie kurias norisi pasikalbėti. Žinau, kad mūsų insideriai, jie lago klausimų apie Kauno Žalgirį, jiems yra įdomu sužinot, kaip ta komanda būrėsi, atrodo, kokia chemija yra tarp žaidėjų ir taip toliau. Tai jeigu taip galėtume perbėgti apie tą komandą, tai taip ir pabandykim. Gerai. Kinanas Evansas yra naujas šios komandos atakų organizatorius. Labai įdomu ir tavo požiūris į Kinaną Evansą. Kaip tau jis patinka, kaip žaidėjas, kurį tikriausiai tu matėjai ne vienose rungtynėse ir praėjusime sezone Tel Avivo Maccabi. Tokia panašiai Kriso Džonso situacija, kai žmogus buvo šešėlyje, Scott Wilbekino dabar eina į prožektorių šviesą. Kinanas Evansas, ar jis gali būti Eurolygos komandos lyderiu? Jau kalbu apie tas 30 minučių vesti komandą į priekį. Ir kur gali būti jo, kaip ir žaidėjo, minusai? Kur gali varžovai kažką pasakyti, kad neutralizuotų Kinaną Evansą? Tai pirmas dalykas, aš Kenaną Evansą dar atsimenu iš Ugokėjos komandos 2019-2020 čempionato tų metų. Tai žaidėjas tikrai įdomus išeina iš to šešėlių šviesos, būtent iš šešėlių į šviesą jie išeina ir būtent, manau, tokios galimybės jisai ir norėjo būti pagrindiniu žaidėjui, būti komandoje, kuri vėl nori sugrįžti į atkrintamasias varžybas ir silpnosios pusės, aišku, jis atvažiuoja, neturi jis to vadinamo žalio kraujo, nėra lietuvis, jis svarbu, kad neišsijungtų sezono gale kažkam nepasisekus, kai buvo keli pavyzdžiai ir praėjusiais metais. Yeah. Ir dar privedant prie to, dar labai smagu, kad Žalgiriu renkant šiais metais žaidėjus ir gavus tą patį Evansą ir tą patį Rondą Šmicą, prie kurio prieisim, nepakenkė labai stipriai tas prasta sezono pabaiga praėjusiais metais, nes aišku, mums kažkokia frustracija, Kauno klubo fanams yra kažkokia frustracija, bet svarbu, kad ta frustracija nepersidotų agentams, kurie daro labai įtaką. Motai Jūnas sakė, kad ganėtinai veikia tas dalykas, bet aišku, smagu, kad tas opcijas kažkurias pavyko nusibėti. Jo, kad nepavyko, nepersidavė ta frustracija agentams, kurie turi labai tiesioginį įtaką žaidėjams, su kuriais tiesiogiai nekalba klubas. Klubas kalba tik tai pasirašęs. Bet čia agentas gali labai to didelį darbą padaryti, ar ne? Jo, tai vat ir tas tie, aišku, ir tie santykiai su agentais yra labai svarbu krepšinėje. Ir sakau, smagu dėl Žalgirio, kad ta prasta sezono pabaiga per stipriai nepakenkė deryboms su naujais potencialiais žaidėjais, kuriems vėlgi Žalgiris yra tas kokybiškas laiptelis į viršų. Ar sutiktum ar nesutiktum su to nuomonė, kad Kinanas Evansas galbūt nėra pats stabiliausias metikas, prieš šį varžovai bandys eiti per apačią, kas yra papildomas jų win gynyboje, ar čia gali būti tokio dalyko Eurolygoje? Nori pamatyti visą video? Prenumeruok Žalgiris Insider. Nieko nelauk, jau dabar tap Žalgiris Insider prenumeratoriumi. Įsijunk į Žalgirį.